Viena iš kavos aparato priežiūros priemonių yra valymo procedūra. Jis yra automatinė. Tai yra, atėjus laikui, kavos aparatas tiesiog pradės jums signalizuoti ekranėlį, kad jau laikas atlikti valymą. Valymo procedūrai naudosite Jura valymo tabletes, kurių galite įsigyti prekybos vietose. Vienai procedūrai naudojama viena tabletė. Kai jau būsite pasiruošę atlikti valymo procedūrą, įeikite į programavimo meniu. Čianai susiraskite valymo procedūros mygtuką, paspauskite jį ir sekite nurodymus ekranėlyje. Pradėkite valymo programą mygtuko paspaudimu. Aparatas prašo išpilti tirščių talpą. Išvalykite ne tik tirščių talpą, bet ir nulašėjimo padėklą. Po kavos piltuvėliais pastatykite indelį ir paspauskite valdymo ratuko vidurį. Pradėjus valymo programą, po kažkurio laiko kavos aparatas paprašo įmesti valymo tabletę. Iš pakuotės išimate vieną valymo tabletę ir įmetate ją į maltos kavos talpą. Paspaudžiate valdymo ratuko vidurį. Šiuo metu kavos aparatas tabletės pagalba išvalo kavos tiekimo sistemos latakus nuo kavos riebalų ir kavos tirščių likučių. Valymo programai pasibaigus, ekranėlė pamatysit prašymą išpilti tirščių talpą. Ištrauksit, išpilsit, išvalysit tirščių talpą ir sustūmus atgal, kavos aparato valymo procedūra baigta. Jeigu ruošiate kavą su pienu, rekomenduojama atlikti kapučinatoriaus valymo procedūrą. Tam reikalui jūs naudosite Jura antibakterinį skystį. Pradžiai pasiruoškite tirpalą. Tai yra, į stiklinę vandens įpilkite kaušelį antibakterinio skysčio. Prijunkite vieną pieno siurbimo žarnelės galą prie kapučinatoriaus, o kitą galą panardinkite į gautą tirpalą. Tuomet programavimo meniu iššaukite reikiamą programą ir sekite nurodymus ekranėlyje. Kai paleisite priežiūros programą, kavos aparatas pradės prašyti atsukti garo valdymo rankenėlę. Atsukite ją. Išbėgus tirpalui, kavos aparatas prašo užsukti garo valdymo rankenėlę ir praskalauti kapučinatorių su šviežiu vandeniu. Antroje pieno sistemos valymo fazėje mes kapučinatorių praskalausime paprastu šviežiu vandeniu. Įmerkite pieno žarnelės siurbimo galą į vandens stiklinę ir paspauskite mygtuką toliau. Kavos aparatui paprašius atsukit garo valdymo rankenėlę.